labai patobulėjęs, matyti, kad vasarą sportavo, veltui laiko neleido. Čia pražanga puolime bus įrašyta Džeroj Grantui, teisėjų nuomonė Arnas Butkevičius jau buvo užsiėmęs gynybinę poziciją. Antroji asmeninė Klaipėdos Neptūno komandos lyderiui. Kailas Vyveris pabando pabūti Džerajos Granto advokatu ir išteisinti savo kolegą iš šios pražangos. Netgi silpnaja savo dešinę ranką. Pabaigsiu mintį, na, apskritai labai mažai krepšininkų, kurie abiem rankomis mestų iš kelių metrų atstumo. Kecevičius dabar auksinę progą turėjo, buvo visiškai laisvas, reikėjo tik pataikyti. Taip, čia išvaistyta ideali proga. Jis pasivijo Balašovą, tačiau nepralenkiamas ir toliau Aidas Einikis savo komandoje. Balašovas griūdomas sima kamolį. Tik šeši taškai skiria komandas. Įtampa auga. Einikis. Domarkas prie jo. Martynas Varnas. Šiandien šaltas Varnas. Žaidimas koja. Tačiau laiko dar tikrai yra. Dovis Bičkauskas. Dvikova prieš Varanauską. Varanauskas fiziškai nėra silpnas, tačiau Bičkauskas vis tiek pataiko. Išradingas metimas iš apačios pasiekė tikslą. Na, neturi labai daug rotacijos galimybių žaidėjo pozicijoje. Virginijus Šeškus yra arba Varanauskas, arba Domantas Šeškus. Domantas Šešku jėgos krepšinėje, Dovis Bičkauskas tik Hamiltonas arčiau krepšio. Bando kelią jam uždaryti Darjušas ir perima kamuolį. Na, čia jau blogas sprendimas. Hamiltonas atsiprašė komandos draugų. Per viršų toks perdavimas, kai šalia buvo štesnis varžovas. Pirmuosius taškus šiame mače galės surinkti ir Domantas Šeškus. Jis po Zacharovo pražangos stoja prie baudų metimo linijos. O čia bus peržiūrėtas pastarosios pražangos epizodos. Žiūrėsime, ar teisėjai tą paprastą pražangą perkvalifikuos į nesportinę. Pražanga paprasta, taigi tiesiog du baudų metimai.